Žodžiu, labai vėjota, bet naujas savininkai įsigijo automobilį, parduotas už 1500 eurų per uber.lt. Supažinau su defektais, automobilis yra šiuo metu patikrintas servise. Kad purkštukas vienas yra blogas, gale kažkas ten pabilda, parašė šarnyras priekinis. Viską žmonėms pasakiau, parodžiau, viskas jiems tinka ar patinka ir žodžiu, važiuojam toliau. Šiandieną plus nupirkau Amerikoje M5, tai nusipirkau į savo, norėjau sakyti projektą, į savo gyvenimą ir nupirkau į mūsų projektą. Batmaną E60-535XI. Tai grįšime namo prie kompiuterio, parodysiu jums, ką gero pavyko įsigyti. Gavau pasiūlymą Volkswagen Taurana, 2L 303 kW, 26 metai DSG dėžė, juodas, atrodo viskas kaip ir liuks, tik tai turbinos defektas. Nori žmogus gauti 800 eurų, tai važiuojame, pasižiūrėsime, įvertinsime. Sako, kad yra turbinos defektas, kad automobilis dūmija ir kad prie 120 dingsta trauka. Pasižiūrėsime, rasnoso gal nepagausime, vertinsime, galbūt ir nupirksime tą automobiliuką, jeigu viskas tenai gerai, sakykime, su juo bus ir patiks. Kaip ir turiu plius minus netgi klientą tokiam automobiliu, tai reikėtų tik tai turbiną pasikeisti, jeigu taip viskas, kaip jisai sako, ar būtų gerai. Tai va, važiuojame į vietą, pasižiūrėsim, pakalbinsim. Ačiū savininko dar nėra, jis dar tik pakeliui, bet pasakė, kuris automobilis, tai pažiūrėsime. Koks tarpas čia didžiulis, kažkaip netu gerai atrodo, čia kažkas negerai. Ar čia taip turi būti, nejaugi? Tai būdavo ant Taurano? Ne, nebūdavo. Daužtas, ta pusė garas, pakeistas dangtas. Didesnis tarpas, ten mažesnis sulinkęs. Nu, reikia pasižiūrėti, čia tarpo nėra durų. Koža, roža. Čia irgi tarpo nebėra. Čia iš to kodėlio nedažyta juosta. Čia špaklius lendaš. Taip ir galvojau, kad bus neužrakinta. Gerai, detektorius toks įdomus, kaip vasarinis. Žodžiu. Čia net banga yra, va, linkimų. Šikna buvo pagrūsta. Niek čia netvarkė jos. Čia matau, kad špeitė kažką. Na, čia tie lavonai tokie nereikia jaučiu jos. Einu, paskambinsim, mes darėm. Užkišau ranką, praėjau ir vienoje vietoje. Du pirštai ir sulindu. Taip. Žiūrėk, tu man biškiuką, primink istorijos, kol tu važiuoji. Dabar tą automobilį 5 dienas turi? 5 ar 6. Ir kodėl tu jo neremontavai? Tiesiog, neturėjau pinigų atsidėjęs taršos mokesčių, paskui nusprendžiau aš jį tiesiog parduoti, nes. Nu, jo. Aš jį įsitikinau skubėjimą, kitai pasakė. Supratau. Nu, nes aš apsižiūrėjau dabar tą mašiną, tai jas nukėbului labai blogai, jinai galą labai stipriai daužta buvus, atrodo. Kad net netiesintas tas kėbulas, vis dar paliktos bangos. Man kaip ir sakykime, netinka toks automobilis. Už kiek tu ją parduot nori? Gal susitikti vietoj pakalbėti, žinok, aš net išvažiavau, nes nesudomino, ar dabar tik pagalvojau, kad nebent gal kokiam ardymui nupirkti ją, bet ir tai galvoju dabar kėbulo dalių, kad nėra. O tai kiek jūs galite pasiūlyti? Net neįsivaizduoju, 300 eurų. Nu, mažau, kaip biškai, man pačiam nesiperka net. Kiek jūs mokėjote? Aš 4, ne? Ja. Nu, aš nebent perskambinsiu, pasigalvosiu, gerai? Gerai. Ačiū, iki. Aš važiuoju su mintim, kad picoto pasiūlyti, bet tenai nėra ką, už 400 dabar nupirkus galvoju, kur aš čia kam jai parduočiau. Blem, nebūtų to defekto, tai dar. Jo, kėbulo nėra, tenai visur blogai. Slinčius persuvę iki skilių. Tiesiog pamiršti reikia. Geriau pirksim automobilius toliau iš Amerikos. Labas draugai, dar vienas greitas update'as. Kas įsta. Tai uber.lt visi automobiliukai yra, plaukia, laimėjau F10, X5, dar vieną M6 kabriką ir vakar dar vieną X5. Turiu kargo lupę jau vieną pristatyto, žodžiu, iš tikrųjų visų turiu nuorodas, bet labai nenoriu užknisti rodydamas. Žodžiu, viskas gražu, švaru. Patikrinti variklį, gavau visą apžvalgą iš kotletų, atsiuntę Amerikoje, gyvai apžiūrėję M5, kurį nupirkau Amerikoje taip pat. M5 skelbimuose nėra, nesiunčiuosi sau. Kol kas viskas, sakykime taip, visus kitus automobilius
Dabar galvoju, ar visiškai visus esu įdėjęs skelbimą, ar dar kažką savo pirkau. Bet žodžiu, negaištant laiko, daug nerodau, nieko nefilmavau. Kai prasidėjo Ukrainoje karas, nuo tos dienos nieko daugiau nedarau. Tik tai kariauju, kad ir kibernetiškai, ar kažkaip kitaip padėdamas. Bet svarbiausia, kad padėdamas Ukrainai. Renku daiktus, apgyvendinau žmogų jau pas save kitam būte. Žodžiu, renku viską ir šiuo metu susirinkęs automobilių, žmonės atidavė nemokamai automobilių. Esu gavęs žalią šviesą per sieną važiuoti, rytoj ir aš. Ir mano jėma sėdėjo darbuojasi, mes kartu rytoj išvažiuosime į Ukrainą, važiuos didesnė kompanija, bet būtent mes abu irgi nusprendėme važiuoti, vairuosime automobilius, mumis įleis pro sieną. Būsime pakrauti pilnai su automobiliais daiktai, yra šilti rūbai, yra amuniciniai daiktai, šalmai, visokios apsaugos. Labai daug kuro vežame, renku labai daug kuro, nes jiems trūksta kuro, be kuro technika nejuda. Visą techniką paliksime jiems. Mikroautobusą vieną, tris lengvasis automobilius, vieno mano kiemo, sakykime, pajudės. Tiek dovanosime, bet važiuos tikrai daug daugiau, labai daug važiuoja iš Lietuvos pagalbos. Jeigu norite prisidėti, susisiekite. Bet aš dabar gyvenu visiškai tik šitų režimu. Noriu, kad greičiau visas pasaulis grįžtų į normalų gyvenimą. Atsiprašau, gal kad nebedirbau projekto labui. Bet kol kas man šitai yra labai svarbu. Ir žodžiu, tai kai jūs žiūrite šitą video, aš jau turėčiau būti pakeliu link sienos, nes būtent pagal mūsų grafiką turėčiau būti tenai. Tai tikiuosi grįšiu dar šią savaitę ir kitoj savaitėje toliau judėsime. Pasistengsiu galbūt jau biškį daugiau skirti dėmesio automobiliam. Nebe tik Amerikoje pirkti, nes žodžiu, jų tikrai labai daug nupirkau. Labai labai daug pinigų ten išleidau. Visi variantai labai gerai atrodo. Žodžiu, jeigu kažkokios norit informacijos daugiau, dar kažką parašykite, žinutę, susisiekime, pasiskambinkime. Viskas dabar vyksta labai greitai, labai daug skambučių ir žodžiu, viskas dabar vyksta gyvenimas kitoje vietoje. Tai kol kas tiek, ačiū, kad žiūrėjote ir slava Ukraina. Čia įterpimas į pokalbį mano iš namų. Pasižiūrėjau tarp medžiagos, greitai prasakau, kad nesu rodęs M5. Manau, kad žmonėm įdomu M5. Tai va, stačiau 7000 dolerių, laimėjau 6600, automobilis yra skendęs, 120 tūkstančių mylių rida. Apžiūrėjau taip, kad yra kažkas lindęs prie galinės sėdynės, variklis švarus gražus, yra darbinė tepalo temperatūra, matosi ir variklis dirba. Reiškia, variklis dirba gerai. Dirba visi 10 cilindrų. Man to užteko. Pertraukinės skambučiai, vaiverių seninėje skambino, kur duot. Ačiū jiems, žodžiu, informacija. Automobilis yra Waterflood ir automobilis yra, nematau informaciją, kur rašo, bet yra be dokumentų. Šitus dalykus visus įmanoma yra įsispręsti, bet kuris nurašytas automobilis gali praeiti pilną smulkmenišką ekspertizę Vokietijoje ir grįžti atgal į eismą. Reiškia, aš turėsiu uždėti originalius M5 ratus. Tai mano kolegos iš Ubaru turi originalo M5, manau, kad originalių detalių, kažkokių ratlankių, ar ten tokių smulkmenėlių pasiskeisime. Šitame M5 yra kažkoksai labai naglas išmetimas, turbūt, kad išmetimo irgi pas Ubaru teks paprašyti. Žodžiu, laikinai jų automobilis gali būti biški platesnis ir biški garsiau dirbti. Kol kas tiek, bet automobilis viskas veikia, viskas good. Ir laukiame automobilio, yra pilna apžvalga iš Amerikos, kaip viskas atrodo gyvai. Tai jums parodysime irgi. Yra smulkmeniškų kažkokių gedimų, bet svarbiausia man, kad sveikas kėbulas, sveikas variklis, sveika dėžė, kas yra brangiausia šitai mašinai. Labą dieną, gavom Vigos automobilį. Legenda, M60, M5, lygtas karboninis. Apšvilgsim truputėlį daugiau apie šitą automobilį. Iš kėbulo atrodo blogai. Apdulkėjas, tai nepasakysiu, ar buvo dažyta, kažkas ar nebuvo. Šiaip atrodo neblogai. Salonas patrintas. Nesuprasi, ar nuo purvo iš pilkos pilkai rūdas, ar čia kažkokia įdomi labai spalva jau. Kažką darė po sėdynę. Buvo ordyta. Tai galbūt skendės yra. Čia kažkas daryta. Žiūrim, kad turim po kapotu, raktas yra.
simuliacija yra, tai yra. O kitas yra. Aš žinais. Kliukas vietoj. Iš kitą paliuką yra, bet čia turbūt apelimo. Ir toliau kaip ir viskas gražiai atrodo. Tokios tokelės, einu pasiimti džemboksą, pasižiūrėsim, ar turi gyvybę ženklų. Džemboksą turim. Žiūrim, ką čia turim. Vandenuko liktai nėra. Žiūrim, kas viduje. Taip, netgi mes jį užvedėm. Kažkokias klaidas metą. Langas. Biški sunku, kai vairas sukasi. Nu, šiaip automobilis tvarkingas. Palyginus pagal rydą. Vairas patrintas. Tai čia tokie kosmetiniai dalykai. Navigacija irgi dirba. Smalk nenori, nes ne mano automobilis. Nors donutsis padaryti tikrai būtų labai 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 fainai. Ai, matau, kad nedega head-upas, bet turbūt jisai kažkur tai įsijungia. Ir panelio priekį, kaip matom, patrinėjusi. Tai ką, tokios tokelės. Kiek girdėjau, laivas turi neužilgo plaukt, pasiekt savaną. Ir kai tik tai plauks mūsų laivas, mes jį iš karto kraunam jums į tėvynę. Geros dienos. Visada pliusia, visada pliusia. Pasiemu dvigrumbai pigiau nei auto pliusia.